Akustinė gitara. Pagrindinis akustinės gitaros bruožas tai yra metalinės stygos. Metalas yra gana skardus. Daugiau pritaikyta ir skirta akordiniam grojimui. Grojam per keletą stygų. Po vieną stygą grojant, metalinis garsas nėra toks gilus, todėl grojant su elektrinė gitara, solinės partijos, dažniau naudojamas kažkokios ritminės figūros arba techniniai pasažai, kurie nereikalauja kažkokio vieno garso didelės gilumos, priešingai negu klasikinė gitara. Siauresnis grifas, stygos visos arčiau vienos kitos, kad būtų lengviau spausti akordus. Ir grifas turi akustinės gitaros viršutinį radiusą, išlinkimą, kad spaudžiant bare mums būtų lengviau. Nes paprastai natūraliai pirštas statosi šiek tiek išlinkęs, jį sunkiau statyti kaip klasikiniai gitaro visai tiesų lygų. Tai jeigu pirksit ar įsigysit akustinės gitarą, tai atkreipkite ypatingą dėmesį į grifą. Tiek apatinį išlinkimą radiusą, tiek viršutinį. Kad jums būtų patogu groti su kairia ranka. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas. Taip pat klasikiniai pasiaudina. Bet mes kalbam šiuo atveju apie standartinės gitaras. Akustinė gitara dažniausiai yra grojami akordai, akomponuojam dainoms. Ir kada grifas yra siauresnis, stygos arčiau yra viena kitos, pirštai taip pat yra arčiau vienas kito. Mums nereikia labai plačiai kažkaip tai imti akordus. Viskas yra siauriau ir paprasčiau. Akustinėse gitaros yra metalinės stygos. Pirmos stygos, kaip pažiūrėsite, yra plieninės. Kitos tas pats plienas, kaip ir pirmosios stygos, bet dar plona vėlele yra apsuktos, kad būtų paprasčiausiai storesnės. Metalinės stygos yra plonesnės už nailoninės sintetinės. Todėl pradedant groti gitarą, pradžiai labiau skaudės pirštai. Kada mes spaudžiam stygas, tai kaip peilio ašmenimis. Ir tai nemalonus jausmas. Ir turi praeiti šiek tiek laiko, kad užsidėtų nuospaudos mazoliuką ant pirštų galų ir mums jau būtų komfortiškai pakankamai groti pirštams ir neskaudėtų pirštų. Akustinės gitaros maždaug 12 skirsnį, 14 styga turėtų būti apie 3 mm. Jeigu ji yra aukščiau, tai prispaus bus sunkiau. Jeigu bus daug žemiau, tai dažnai būna, kad mes grojam garsiau ir į bašką. Akustinės gitaros formos būna labai įvairios. Vienų gitarų deka yra mažesnė, kas yra dabar labai populiaru, nes taip vadinama travel gitaros, jos labai patogios kelioniai, nešiotis, kažkur pagrot gatvėje, nes jos yra nedidelės. Visiškai nedidelė, kad būtų patogu transformuoti. Aišku, ji neduos tokio sodrumo, nes kuo didesnė šita deka, tuo labiau sustiprina garsą, jisai galingesnis, sodresnis. Bet iš kitos pusės nebus taip patogu laikyti gitarą, jeigu šita deka bus labai didelė. Todėl renkantis gitarą labai rekomenduoju vis dėlto paturėti ją rankose, išbandyti, palaikyti ir kaip aš sakau, kaip rūbą. Pasižiūrėti, ar jums tinka ar netinka, ar limpa prie jūsų. Nes kartais gali būti visi techniniai parametrai labai puikūs, kaina labai puiki, bet pasiimat į rankas ir jaučiat nemano. O tai yra, manau, pakankamai svarbu, nes jeigu jums gitarą norėsis turėti rankose, kaip patogų rūbą norisi nešioti, tai jums taip pat ir norėsis groti. Todėl atkreipkite dėmesį į gitarų formą, į grifo radiusą, į stygų minkštumą, kietumą. Jeigu, aišku, stygos būna labai kietos, jas galima pakeisti minkštesnės ir kažkiek bandyti, bet jeigu atstumas tarp stygų ir grifo bus pakankamai aukštas, tai vis tiek spausti jums bus pakankamai sunku.